kaip visada. Skylė gaunasi. Jo, reikia, reikia, jeigu atmušim, tada bus super. Prašausi eiti į B. Eik į B. Aš einu į veiksmą. Veiksmas bus A, C, A bus veiksmas. We have taken objective Charlie. Taigi sakiau malūną. Lipant, op. Dviese jau ateina nuo kur. Jausimus kalėdų. Greitai jie čia padirbė. Jo, dviese ateisimus, bubūk dar atėsiuos. Ne, aš jau ten viskas, nėra. Padedu Karoliui. Iš karto sudirbi mane. Vieną nuėmė, žinais bus šinais. Teis. Nu į atą. Nu tai Z. We have lost objective Charlie. O Hill Rigelis galimas? Taip. Jo. Jo, C2 prie to priedo. Į gatvę žiūri atsargi. Aptečku. Jie man erste Hilfe. Aptė manęs du. An manęs Karoli du. Turiu būdų vaistų. Zeba. Kas čia per žodynas? Atsiprašau. Žinai, savaitgalį su vyrais praleido, tai. Neprausta burniais. Aha. Tai jeigu Zeba, tai ką jūs ten veikėt? Pašto. Madu. Ten stepai pas tave kažkas turi. Turi Karoli? Vieną turiu, kitą Z. Tada, A ima. Ir nuo A, jo, ima. Here, erste Hilfe. Gerai. I C, aš nuėjau. Aš nuėjau. Atmušom Grigai nuo B, kad nepraeitų. Stepas vienas stepas. Aš nuėjau, kad B yra. Kad C. A, įdara. Ateinu tada prie. Pas stepą. Įbėgo į namą. Dvi aukštį. Dar vienas kaip. B. Įbėginė. Erste Hilfe. Va, vienas 20. Prie pat rankos. A, laiptai. Laiptai? We have taken objective charge. Erste Hilfe, Karl Thumann! Dar yra virš... A, nėra. Išbėgo. Va, išbėgo. Mindaugai, pasilik. Aha. Kur nors, pasislėp. Mes 18 medikas. Gerai, iki ten taško. Taip, gatvė ateina, kaip man nukelis. Ačiū. Baimasi normaliai, ne? Jep. Iš termos. Gerai, tada einam, likę mes, einam tolyn. Ich krieg dich wieder hin! Karoli, mano prie malūno vienas. Ne, atsiprašau. Turiu tą vieną. Ne, Mindaugai, su C blogai, ne? Jau, paimam. Aha, man nušuoja tik apie tvoros yra. A, valgyto. Pirmia lūno. Aha. Su stepu pabandyti. Trečią valandą. Ferma jums, supa ferma. Ferma, jo. Pro protorelę. Turim. Ne. Turim. Dar išlindo, kada muš. Opa, yra gražu. Gronkiai, ferma. Kels, kas šitą rastu? Reikit mane šaudyt. Taip reikėjo, Girgiai. Nepyk. C2 atbėgo. Įrankiai. Pirmas aukštas namo. A. 18 liko, asaltas. Gerai, Mindaugai, ką paimti. Čia mes ją toliau. Be vienas tikrai nubėgo. Spadka, Mindaugai. Asaltas, atėjo. Mes, kem 5. Du jie, medikus, su mediku. Stepai. Du name, va. Tai išsivaliau. Kas ant C, palaukit.
Erste Hilfe, greif zu! Medizinos, jeigu būtų. Ja, erste Hilfe. Namė, šiuo, namė, šiuo. Grivi namė yra. Užtuo, per tvorą, per tvorą, 3B, 3B. We have taken objective Charlie. Yra ten prie kampe, prie tvoros kaparinė. Pažymėtas. Nu, akmens, nors šovė mane. Ah, prie manęs yra žmogus. Asaltas. Gerai. Turiu grigai kažkiek tai. A, dar yra va... Turiu... Ui, au, au. Dar yra... Turi? Turi, man taško jau. Labai? Ne, ne. Viskas nėra, gerai. Kaip tame nuogai situacija? Švaru paukas. Gerinkiai. Šau, bet į tą namuką, na, kur karo. Centras tai neapsimus. Na, ja, du yra. Ai, ai jis jau. Namu, jis jau. Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Girdžiu žingsnius, ta. Turiu. Mašin, kill mašin. Gerai, bėgam. Ant C3. C, varam. Erste Hilfe, nip schon. We have lost objective Charlie. Visi laisvi agentai. Yra. Pažymėjau vieną. Erste Hilfe, nip schon. Dar yra? Malūną tarnu vienas. Erste Hilfe, greif zu. Yra atsargiai. Es tinka. Du stepai. Medikas ir... Medikai. Gerai, paimsim C tada, jeigu... Gaila. Einam ledį. O, labai gerai. We have lost objective apples. Aš per tas numakus. C turim. Galas bus Mindaugai Vatemba prie fermos. A, valgykla vienas. Yra. Viena. Turiu. Dar atbėga. Ačiū ledo. Lemba, dviese B, C tai yra. Gerai, aš jau judu link C tada. Gerai, aš ant tas iš karto. A, padėkit dar vienas žmogus mint. Ačiū. Bėgu. Yra ant A. We have taken objective apples. Vienas labai silpnas prie varžtos karolį. Oi, tango. Gerai, taip. Tada. Gerai. Molodėt. Tie, esti elfe. Kulipos. We have lost objective butter. Prie medžio, ba... A, dvėga. Grigio gens, ant sepo. 13 prie medžio. Metu gronkį prie medžio. Aš jau numečiau. Valgykla kažkas krepšinė. Prie mūsų pats. Ai. Salamadu. Hier, erste Hilfe. We have taken objective butter. Na, mes vieną tašką. Aš C bėgu. Gerai. Atbėgu nuo C. Das ist schon Soldat. Vaistuku, a. Radau. Das ist der Sanitäter gesichtet. Gulė. A, tuščias. Gerai. Vienas, gerai, po to į centrą bėg, Emilio. Bėgu jau. Mm-hmm. Jau pakeliu. Karolė ateina pro... Paštas, vienas. Kur? Fermas? Du paštas. Ferma, jo. Ta. We have taken objective. Aha, matau. To žmogu. Gulė. Kaip tu? Da, vienas. Turiu paštų, du. We control all objectives. Ai, du. Paimėj stafai. Viena jau. B. Wir laden unsere Befehle, Feldhebel! Was ist das, Mann? Sandeliukas.
Отбегай и CS, тапай. Jau į... Išbėgau iš tos fermų. Ne, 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 spūninsiu Rina man C. Blogai. Į namą įbėgo, grigai. Amienas bus ar kas dabar? Ne, ne, ne. Tas pats. Tas pats. Ai, kita pusė. Think not quite right, sir. Let me make this observation. There's something's not right here. Gerai, žaidžiam, tada šitaip. Okay. Paimsiu ba... Po vieną mapą. Po vieną raudą. Vieną žemį, trijų žemėlapį. Na. Trys žemėlapiai po vieną raundą. Na taip, nesusikalbėjom atitai, aiškis. A. Nesusik taip. Nebos gyvas, karo. Šiandien geriau gronkė. Aš ir namą pažiūrėsiu. Tai čia dar negyvas? Laivas jau? Laivas, laivas. Oh, tu liukų žiūrėsiu. Barakai. Man prie C pabūt ar... Pabūk. Du prie manęs. Penta. Minus. Dar 70 polikų. Tad du. I'll fix those wounds. Turiu. Gerai, bėg toliau. Jeigu. Bėgiu reikia bagutį į C. Mes Emilį paimsim B. Du yra grigai. Trepsi, Emilį. Šeštą. Kur? Ateinu. Devinta. Yep. Du devinta. Yes. Aha. Upsia. Sorry. Grigiai. Užpėjau grybą, sorry. Aš irgi. Jei, ja, jau bėga. Gerai. Sajam. Pagrįžtum. Ženklas, tai kaip jis. Reklamo. Ja, nubėgau. Vienas kampe sėdi. Avanšo. Nušoviau? Jis tai čia nerodo, kada nušaliu. Ne. Nerodo. Aš žiūriu, kad aš galvoju, kas čia vyksta. Kiek tai. Dar jis yra. Ne, jis yra. Aš girdau žodį, dar yra. Ne. Medikas ant centų. Aš susijaudinau. Už pelės paimėjai? Na. Ateina nuo A į C. Tau. Negali būti. Vienas. Vieno nėra. Po vieno. Čia dar. Pas centrą ateis, nes pramas.
You got damage. Ateina vėl. Jau manęs nėra. Žinom, žinom, mačiau. Grįžtum jo. Gali būti namas, tepai. Antras aukštas. Nu, kelias. Nu, atėjo. Krita būdu. We have taken objective butter. Miller, tau nugara. Lamba, specialiai relo. Ateinu, ateinu, palaukit, palaukit. Nugara kažkam tai. We are losing objective Charlie. Don't let those bastards take off! Du ant C, vienas gulės, prie... Štis, du, prie akvariumo guli. Neinu. Nu, C mane. Šia. Bordelis. Jie ateina. Bėg, bėg, ant semi nugai. Ir atsigultinai į krašte mepo. Nugara pašaudės. Du septinta valanda. Treidinamės. Pakelis, taip, pakelis. Vienas ant celių komplego medikas. Tu išlindo. Bordelis ir traukinukai. Ateina nuo B. Jie. Prie traukinukų stepai, prie bordelio kampo. Ačiū. Antram aukšte? Balkonė. Lysdės A. Jo, C antras aukštas. C vienas lakst. Jūsų lysdės yra dar žmogus. Einam, pažiūrėsim. Kiek jau šiniai išpėdėrėjo? Trim šeši. Ant C du yra. Šonikai svarbus minogai. Va, įmo. Gerai, padedu karalį. Vaistu, man pasakai karalį žinėsiu. Yra jie optika. Optika. Čia, Andras. Ir viršui liktai drepsi. Ei, ir bai viršui, atsiprašau tave. Antrą namą. Nušoku šeimyną. Mirė, aš kartu. Kur A nušovė? Ką prie to stendo? Vienas šikutis kempina su LMG. Radau. Uždegė. Bėgu. Nereikia, vienas žmogas, vienas žmogas, stepai bėgi be. Ei, citra. Atra. Visur bėgi. Visur tavęs reikia. Medikas man čia maišo. Šeštą valandą. Prie stendo nuėmiau, prie draginukų yra. Tapas turi, gerai. Turiu. Na B, tunelis dėjo. Kiltas. A. Yra. Rampa. Turiu aš tą žmogą. Dar vienas ant tilto yra. Sportas. Pas mane atsidūrė kažkaip pamilė. Yra. Šeštas. Viesa. Pamindugus čia labai geras taškas, va, pražiūrėt. O yra priedanga. Yra viršuje. Lėlė, įlindai į prytas kažkokios tai. Jėmės šiandien. Tėjau.
Prašau. Gerai, gerai. Geriau. Žiūrėk, žiūrėk. Ką jau? Viršų neteisiu. Da, biškai paspaudžiu. Bet labai ateisiu. Svoras lėvus. Grigutį užmesimą vaistukų. Ai, nukali mane nuo stendo atsigulęs. O, dėkui. Čia aš tą valandą B. Dar guli ant stendo. Kaip čia kalas iš dviejų kulkų tas Boris? Jam prisimt. C paėmė. Tai yra, Emilė. Du C. Gerai. Čia geras taškas. Yra už tvoros bus. A3. Du yra ant C. Vienas minus. Šeštą valandą. Dar lemba ten gyvybę. Matau aš jį. Guli, tuoj pakelsiu. Malaci. Pasilikė, mėly. Jo, atbildėjo. Pas jūs įsiai. Palauksim, gyvybę šok. Va. Dviesia, vienas mėly. Soltas liko. Lizdas, mirgė. Gyvas dar. Du. Nuo tilto pas jūs A3 ateina. Ant manęs lėlė. Su. Gerai, tu ar supaimu. Visi gali tu manęs eit. Ai, dabar tai jau blogai. Nelabai spėjo pabėgti. Palemboju. Kempina dunį. Geležinkelis bėgėjo. Tai jau turim. C1. Du ant B. Atsargiai, gronkį išmečiau. Bet yra. Gerai, nunešit kažkas. Antra baukšta. Aš tyrino mane. Vienas yra ant B. Mirė. Bėkit dar čia B dabar uždaryti reikia viską. Piniesi du. Minus du. MB nieko nėra. A, yra vienas žmogus. Mirė. Čia gatvė yra. Eikslink. Kapinės, nuo kapinių. Du nuėmiu. Labai gerai. O, galą. Antrą valandą. Prise, ant C mačiau. Minus vienas. Geras spotas, vat pats įstoji taip savo. Jo, bet reikia kulkos vaidyti tą tokį biškį. Optikos. Būtų gerai. Žiūronus susidėk. Laisva ranka padarai tą OK ženklą su pirštais ir žiūri. Ne, arba tiesiog nosą ir čia monitoriaus prinešė. Negali. Kaip ten sako, gyvenimą turi pragyventi taip, kad už nugaras barškėtų butelių kalnas ir kas antras vaikas sutiktas gatvėje tau sakytų tėti. Neblogi planai ateičiai pas tave. Ne, čia kažkur girdėjau tokį labai, kai dar jaunas pats buvo, man aiškiai. Kaip reikia gyventi. O už to, kuris tavo aiškino, daug butelių barškėjo. Trojkėse ten, kaip reikia žinoti. Nu jo. Per aukštus kabina. Tu vardą žino? Čia? Ar man čia sakė?
Teisingai, teisingai pastebėt. Aš į B gal bėgu, ne? Su manim. We have taken objective charge. 12 zona. Nuo B nuėmiau vieną. Dar vienas yra. Ačiū. Ups. We have taken objective butter. Vice, atsivartų labai daug tenai tam gale. Oooo. Vai. Neprisikėti. Ne, gerai, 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 tu tvarko. Išbėgo iš. 3. Aš su B blogai. Einu atgal. Kartu nelė. Ten antram aukšte man atrodo sandalą. Gyvėjų palauk. Jo, 2. Yra. Pirmą kartą išdau šitą langą žiūri. Atbėgo į rensą jau. We have taken objective butter. Šovei. Aha, vaistuką. Dėkui. O, langas. Antras aukštas. Aha, pirmas kartas, antras aukštas. Tai čia kaip su tais pakeimpinimais bus sunkiai. Reikia fortą pirmą atsikovot. Jau. Iš čia labai patogu matyti viską. Pirmas tai čia kur arčiau C taško? Jo, su išdaužtų šonu. Būtų dar C gale. Stepai, pamės man vaisnėlį pašau. C virš tranšėjas kažkur. Antras aukštas žiūrė. Išmuškite duris vėliau. Kur sniperis? Išbaja. Apie darbą įstumų. Kabar, ne? Jau. A, vėliava. Du žmonės ant B pas mus. Kas prie, pabūkit gyvas. Uždaryta. Tai sakiau, išmuš reikia. Sepai, smaugiai ten grįgo, išmušk. Aš. Arba emilį. Neturiu aš. Sprašau, pamiršau. Yra prie vežimo. Man boja. MB pas mus du. Gribūti vaistų nepametė vieną gyvybę. Yra akmenis. Vienas guli ten. Kur jau ten? Vis dar sakai? Bet jie du buvo, du ir mirė. Aha. Palauk, aš išeisiu, pažiūrėsim ar rimas į taškas. Ne, išsivalė. Tai gerai. Atbėga kažkas tai į B tašką. Nešėjo į centrą. Pro vidą, jo? Va. Ne, viršui turi. Turiu. Ant tinklo. We have lost objective apples. Dumb. Ant A laiptukų mažiukų prie vėliavos sėdė. We have taken objective Charlie. Jai, bėgo. Procevartus. Penktą ateina valandą. Nugara į C. Karolį, tu gyvas? Jo, beveik buvau. Hebra, čia prie antro forte. Antras aukštas, pirmą forte. Išorį. Antrą valandą pasisar dar žmogus. Du. Turiu pirmą forte, antrą forte du. Seimą. Nu A, ateina daug. Trys nuo B. Ja. Grigirį daug papėriaus.
efendim şon. Nu tut. Gelmiş lan bişken tam atı koyandı. We have lost objective apples. Ne kaşka. Düşün bela. Do. Se. Firmam foarte bine. Aha, e bine. Arena sale. Prikaz. Hello, okay, hello, okay, hello, okay. Wir wollen uns treffen, damit wir uns kommen. Versagt deine Wunden! Hier, erst der Hilfe! Mensch. Der Koja liegt hier. Ne, ne, warte, warte. Der Koja in Venus wäre. Кабинал кашка при... Карли постоянно будет бегать. Сиги не обычки. Да, Вена, дар! Сиги, там бас, келю. We have taken objective button. Не посекели, не? Tik Mindaugą reikėtų dabar. B blogai. 2 ir 3 ir C blogai. Kultūrų reikia. Šovinimo. Aš įmoju soldą atsiprašau, bet... Na B ateina link A vart. Mūrė. A, įma. 2 и Б бега на С. 3 Анта. We have lost objective apples. We have taken an objective. Ансера смог с нас. Много. Велик. Degantis tankas, degantis tankas. Pasme, C. Dabar antas. Turiu tanką. Turiu. Bet visien nema atsisengė. Dėkui. Jep. Mane mūsų. Ai, kampe, aha, matau. Ar C vartai, nu A. Ant C dar vienas yra. Imkit taškus, taškų reikia, hybridė. Sustojot, stovinėjot, žiūrit, šaudot. Eikit, eikit, priekį. Nu, šalma. Das ist schon verdammt. Nu, tai kelia ties. Atėjo jau į vidų. Turit, gerai. Šiuo. Pirmą kortą dar yra. Turim. Labai gerai, labai gerai tas vaikėtas. Svečiai, dar viena. Link B. Spawnas antram forte. Pas juos buvo vartė dar. Daimė. 3. Gerai, vieną nuimu, vainu. Ketelį. Turim, turim. Und A, ne. Atbėga ant... C. Du. Ant mano žinau. Du įbėga į B. Nu A. Čia. Vėra aplinkui. Prašu manęs. Guli. Antas vartas... Antas aukštas vartas. Ai. Jo. Nu, davai, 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 davai. Am B, ar įdomus poną, dėkite, kai kas versis. A, jau yra. Nešiu prie B. Discordus nulūžu, ne? Ne. Du atam, bet... Ar čia lūpnimum?
We have lost objective apples. We have lost objective Charlie. Labai gerai, Chimrytis. We have taken objective apples. Всё. Чё?